Labas rytas, saulė kyla, dviratukas bagažiniai, čia šiek tiek betvarkė. Varom į keltą, tai kelsime su keltu, su dviračiu ir varysim į Flensburgą šiandien. Reikia dar dasipirkti kelių technikos dalykėlių, pasižiūrėti viską, susižiūrėti galutinai. Mačiau visai tas Flensburgas, visai toksai gražus miestelis, bus įdomu taip pat pamatyti. O šią savaitę suremontavau dar dviratį, buvo šiek tiek išsiderinę bėgai su grandinė, tai 26 eurų iš 20 minučių darbą, tai va, bus gerai protestuoti, kaip čia ką padarė, nes dar neturėjau irgi progos. Tiesiog prie serviso prasukau kelis ratus, bet tai labai sunku buvo pasakyti. Tai va, tai rodo gerą orą, turėtų būti visai faina, be nakvynės, kažkaip jau irgi, tiesiog prasuksim nemažai kilometrų. Man atrodo, nuo to uosto, iki kurio nusikelsiu apie šiam kilometrui vieno pusę. Nu, tai maždaug. Tai va, pasižiūrėsim, gal dar į Daniją užsuksim, gal ir ne. Čia viskas šalia. Tai va, jau keltas už 15 minučių. Šitas Aloj parkingas yra nemokamas, ten 500 metrų ir keltas, ten jau mokama, dėl to čia visada palieku mašiną. Praeitą savaitgalį iškrito, buvau su draugais Vokietijoje, buvom Olandijoje, praleidom žiaurį gerą savaitgalį. Dar visą savaitę reikėjo visokių dalykėlių pasidaryti. Jo, viskas jau sutvarkyta, link pabaigos. Pusėjom antrą pusę treniruočių, gal net pradedam, gal tiksliau būtų galima pasakyti. Jo, mažėjo laiko saloje, mažėjo visko, dar turiu galimybę išvažiuoti iš salos irgi ir liks po šito savaitgalio dar du savaitgaliai saloje. Tai va, su irglente yra keblumų, tai priklauso norų. Ir panašiai, tai iš vis geriausia tą, ką aš esu sugalvojus daryti, būtų vasarą, bet matysim, gal dar pavyks, kol čia esu, jeigu ne, tai paliksim sekančiam kartu. Keliam dviratuką, varam keltą. Keltą, žodžio, sakiau, pasimsiu spyną, bet nepasėmiau, pamiršau, nu nieko, kaip nors, žodžio, čia taip su dviračiai važiuoju ir važiuoju, kaip ir sumažino, pėstiesiams reikia įtant tokios pakilos ir iš karto vidų eini. Tai šiaip kainavo 18 eurų pirmin atgal su dviračiu, nes žmogui tai 9 eurai su pusė, man atrodo, o dviratis vieną pusę 4 eurai papildomai. Tai va, tai tokios kainos, bet pavyzdžiui, kitą salą žiūrėjau tokios pačios kainos, tai va, tai nusprendžiau varyti į Flensburgą. Nieko čia nesimato dabar, aisim, reikia kažkaip pritvirtinti gal gražiau, čia nukris po to, jau. Nu, gražiai čia, saulutė kyla. Va, per tą pakilą taip įeini ir praeini tą keltą. Nu, va, pasikeliam. O, kaip gerai, pirmą išvarysiu. Tuoj krontas biškelį čia vaivata. Nu va, išleido iš kelto. Tai biškelį vaivuota. Biškelį dar nėra labai šilta, bet manau, tuoj bus šilta visiškai. Dar kelias valandėlės ir viskas, tai... Nu ką, judėsim, reik pasijungt Strava. Ir varom. Nu va, mano maršrutas šiandien. Taip tiesiai iki Flensburgo. Čia jau Danijos siena su Vokietijos. Pažiūrėsim, ar įsuksim ten ar ne, bet... Dabar važiuojam taip tiesiai į kitą pusę. Ir vėl žemynas. Nu, vėjelis tai yra šiandien dar, kai keltė buvau irgi. Buvo, tai ir klientė nebūtų paėjus. Sukam čia. Bėga stirnas. Dvi bėga stirnas eina savo. Kad skūta. Voveriukas. Opa. Nu, kur bėgė? O, geras.
Nu va, jau matosi Flensburgas, dar 25 km, 25 numinti, prieš vėją kapojom. Nu va, buvau tokioj kariuomenės kaip ir parduotuvėj, tai man reikia dar peiliuko, šakutės ir šaukšto, tokių patogesnių nei mano, bet čia 9 eurų ir ganėtinai sunkus. Ganėtinai didelį norėtųsi dar mažesnio, arba bent jau lengvesnio, už 10 eurų nusipirkti, kažkaip nieko čia neradau, kas man patiktų. Ir dar tokį karabiną mačiau, kur aš Lietuvoj pirkau už 3 eurus, šanai 9 eurai, tai kažkaip jau, nuvažiuojam toliau. Nes pavyzdžiui, praeitą savaitgalį, kai susitikom su draugais iš Lietuvos, jie atvežė man telefoną, sim kortelę, nu šiaip lauktuvių. Tai kaip ir yra svarbiausia daiktai, bet dar pavyzdžiui, trūksta GoPro, batareikos, power banko, abudu sugedo. Praktiškai yra dar dalykėlių, kur pasikeisti reikia arba pasipildyti, vis tiek nauja kelionė. Nu va, ir Flensburgas, man reikia į Media Marketą nulėkti, kuris čia yra. Nu, dviratukas čia, ačiū Dievui, pirmą ir paskutinį kartą palikau be spinos. Tai žodžiu, šiaip GoPro baterijos brangiai, powerbankai brangiai, žymiai pigiau bus pasinaudoti vokiečių Amazon Prime, sakė, galėsiu ir užsisakyti per ten, nes jie turi išsipirkę ir ten atsiunčia labai greitai. Užsisakysiu per ten, dabar reikia dar į dviračių parduotuvę užsukti, pasižiūrėti kitų gertuvių, nes šitos tiesiog yra per mažos, čia 0,5, reikia 0,7. O jeigu irgi nerasiu, tai tiesiog užsisakysiu irgi per Amazon Prime. Čia toks prekybcentris, visko čia daug, bet tas pat kas ir Lietuvoikos ir visur kitur, man daugiau nieko praktiškai ir nereik. Praktiškai viską turiu, kai kuriuos daiktus gal reiktų pasikeisti, bet tikrai dar ne dabar. Dar nėra jiems visiems kaput visiškai. Nu žodžiu, sėdam, varom į dviračių pardą, pažiūrėsim. Atvažiavau dar į vieną dviračių parduotuvę. Jie yra oficialūs klubo atstovai. Tai nėra daug ko man reikia, nepatiko ir panašiai. Tai manau, susakysiu viską per Amazoną Prime. Lekiam į centriuką, tai tas Flensburgas kiek pasidomėjau, toksai daniško stiliaus Vokietijos miestelis. Miestas ir važiuojam pasižiūrėsim ten, kaip ten kas, ten visai gražu, mačiau prieplaukų visokių yra, tiesiog tokia diena paturistauti irgi, prasivedint, pravedint galvą. Nu, Flensburgai įsivaizdavau visai kitokį, čia taip gražiai gatvelės eina, namukų tokių, dar atvažiuosim į atvirą vietą, dar įdomiau bus gražiau. Įdomus namas. Čia taip įdomi, viena pusė tokia, čia kita pusė tokia. Kiek batukų užmesta, dar ir antra virvė. Aš ir savo užmesčiau, visi suplyšę, bet neturiu kitų. Ai ne, čia visa gatvelė taip eina tų batų, va čia, ten, ten, žiauriai gražu dar. Taip skers gatvį mačiau, būtinai pravažiuosim. Nu, įspūdingas miestelis, nesitikėjau. Patinka man čia. Nu va, ir centriukas. Mini pauzelė, dviratukas šalia. Čia visai fainas kieskelis. Fishing chips, čia pigiausiai buvo, turėtų būti skanu. Kadangi čia mačiau labai populiarus šitas, jau nebėra jau dešelių ir panašiai, kaip vokiečiai mėgsta. Nors keliose vietose mačiau irgi, tai paragausim šitų. Judėsim turbūt atgal, dar galvojau gal Danio osuk, bet tai kad čia
10 minučių kažko tikslingo neturiu, tai tiesiog dabar pasimėgausim šitų maistukų. Daug čia turistų, judesys. Nu ką, jau nuvažiavau apie šiam 5 maždaug, tai dar kol atgal, dar panašiai. Tai bus šiandien virš 100, čia yra geras dalykas, aišku, be daiktų. Kas čia vyksta koncertai? Saulutė šiandien gerai kaitina, reiks jau šitoj susirengti šiek tiek, su šortais ir maikai važiuoti. Tai ką jau, šiandien tokia turistinė diena labiau. Gaila ir šiandien nepavyko, bet didžiulis vėjas, tai dabar bus gerai atgal važiuoti, bus palyvėję. Tai va, tai jo, po truputį artėja dar viena kelionė dviračio. Nu, smagus tas Flensburgas, iš tikrųjų yra ką pamatyti. Tokių kažkokių objektų ten kaip krakliai ar kažkas panašaus nėra, muziejų yra, bet šiaip va, centras, prieplauka, pasižiūrėta patį namų dizainą, jau jaučias, kad ne Vokietija, labai jaučiasi. Tai va, tai daug žmonių ir daug turistų. Tai va, tai reikia įdėti po truputį atgal. Čia negalima su dviračiu važiuoti, čia reikia vestis arba palikti pririštą, bet aš šiandien spinos neturiu. Plius net ją ir turėčiau, mano šita nėra gera, tai aš jo net nepalikčiau. Dabar galima jau bus sėsti ir minti į kalną, nes prieš tai nusileidau nuo kalno. Davai, kilgit. Ten dar žmogus va leidžias iš dangaus. Pramogų čia vieta. Uždarė mane. Reikia tiesiai, jau šiaip 15 km beliko. Kiek čia nuvažiavau jau? 101 jau. Oi, gerai, su kuprinyte ant nugaros, tai jo, bet gerai, viskas tvarkoja. Galėčiau dar minti ir minę. Šiaip žiauriai smagus keliukai. Nu, tik dabar keliu, bet šiaip praktiškai visada yra šalia keliukai. Nu ką, atvažiuoja? Su šituo aš praidą savaitgalį važiavau. Jos trim persėdimais ir va, tokie traukiniai. Šitas tai gal ne, bet tokie traukiniai važiuoja 200 kmh. Tai vau, bet tu net nejauti, visiškai net nejauti, tai va. Nu, jau 102 beveik, jau sugrįžau į tą miestelį, nu, tai bus 103, visai neblogai kaip šiandienai. Taip ramiai, paprastai, paturistaujant. Tai dabar galvoju, kad čia turbūt bus paskutinis, arba prieš paskutinis vlogas, prieš kelionės pristatymą. Tai jau laukit, neužilgo, viską ruošiu, greit pristatysiu. Ir pasižiūrėjau, kad man kelta 6 valandą vakarą, nu tai valandą kelsi, 7 būsiu pasau, nu tai maždaug, tai va taip visą dieną gavas, realiai gavas. Būtų buvęs smagu gal ir nakvodinu, bet jau, ne, prisinakvosim dar. Žmonių va padaugėjo dienos metu. Tai va, žodžiu, tai paskutinis ar nepaskutinis, nežinau, tai priklauso nuo arų. Matysim, galiausiai, jeigu paskutinės 2 savaitės liks, tai reikės tiesiog pasiruošti, pailsėti, aišku, pasižiūrėti viską, formaciją ir panašiai, maršrutą, tiksliai, susikelti visus GPX'o failiukus, žodžiu, visokio tokio darbai. Nu va, 103, uostas, nu ką, baigta, čia jau visi laukia 5:30, tai žodžiu, tai ką dabar. Susitiksim sekančiam video. Ačiū, kad žiūrit. Ir ate.